Kauno Žalgirio komanda sekmadienį sutriuškinusi LKL čempionės titulą ginančią Lietuvos ryto komandą tęsia pasiruošimą Eurolygos turnyro kovai su Belgrado Partizan ekipa, kurią pirmajame rate nugalėjo 11 taškų skirtumo. Ono što je očin važno se izvjeti, da posle pobjeda koje mi izdjelali, normalno u nas atmosfera haroša i... Labai svarbu, jog atmosfera komandoje yra puiki ir galvoju, kad mes turime visas galimybes gerai pasiruošti šioms rungtynėms. Žinome viską apie Partizan komandą ir manau, jog daugiau kaip treneris žinau apie juos nei varžovai apie Žalgirį. Što znamo sve o Partizanu, normalno i oni o nam znaju sve, no dumaju što ja kak trener po etomu što je Srbije, luče znaju o te tu komandu, nego što oni znaju Žalgiris. Namuose savo žiūrovų palaikomi Partizan krepšininkai žaidžia dvigubai geriau nei svečiuose. Tad žalgiriečių laukia vienos sunkiausių rungtynių šį sezoną. Manau, einant į varžybas, tai turim turėti tą tokį susikaupimą, kuris buvo, kai žaidėm Vitorijoje. Žinodami, kad reikia visas 40 minučių žaisti ir jiem neleisti nekartą pabėgti nuo mūsų, nes atžaisti tą skirtumą, jeigu jisai bus, manau, bus tikrai labai sunku. Ir kaip pasakyti, reikia viskas, aišku, nuo mūsų priklauso ir reikia nepasiduoti visam tam spaudimui, nežiūrint, kaip ar teisėjai švilps, ar kaip žiūrovai palaikys juos, ir reikia tiesiog žaisti. Kauno Žalgiriui Serbijoje ir toliau negalės padėti gynėjas Markusas Braunas, kuris paaiškėjo, kad nerungtyniaus iki naujųjų metų. Kauniečiai turės verstis ir bei žaidėjo Aleksandro Čepino. Tomas Ramanskas, Linas Citvaras, Sport 1 žinios plus, Kaunas.